Sveiki, visi, dabar vėl aš. Dabar parodus, kaip parsisų 16 iš Play parduotuvės. Nes jau galim parsisūst per Play parduotuvę. Nu, aš esu padaręs video, kaip parsisūst, bet dar kartą padarysiu. Tai va, einam į Play pardę. Ta kurva nėra, kad kaip apipiešti. Nu, žodžiu, žinot. Eik tu nakui. Indika išjungęs, aš jau noriu eiti į Play parduotuvę. Eik tu nakui. Pagal bandyti per kartą. Trumps kračių video bus. Pačiūrėkit, kas laukti minutų, nes gal dienen arba kažką dikelsiu. Tai va čia visokių yra 14, tai aišku yra besitransformint. Tam aš išsiuoju to. Aišku, įdėksit, kaip per... Bet tiesiog... Jum įdėkti bus, kaip persiūsit paleikštą, arba atidaryti bus, arba open. Kaip kitų pas bus angliška versija, open. Jeigu rusų versija, tai nežinau, kaip bus. Va, čia galit. Tiesiog, atidarot. Nu, aišku, čia jau žinot visi, kaip naudot, kaip ką tai daryti, visi, kaip žinot. Gal atėjai bus atnaujinimu, iškiai. Va, nu aišku, čia va, nu einės video peržiūrėt, galit 25 štukus gauti. Tai va, ne, pradėjau kulti, iškart nusipirkęs buvau, va. Nusipirku net nepradėjęs kulti. Va, laukiu tik du turim. Tai va, gal pažiūrėt. Aš nežinau, kai man čia gausis. Ar... Nu, aš nežinau, kaip čia gausius, nes gal kartais būt, kad taip, kad labai sunkiai rat, nu, jau labiau apsiris ekranas, tai atber daug užsisuk, taip kažkaip pasidarė ir viskas. Ne, taip reiktų man. Ne. Jeigu dar pasus apačioj, nes taip, ne. Matot šitą pusę. Kai man čia jums parodinti? Matot, va čia, kur parsi horizon tilt. Va čia apačioj, jeigu dar vienas bus, bet be kryžiukų, be varnelių. Tiesiog nespauskai, nes vėl jums bus. Ne, nežinau, bet tiesiog vėl jums taip. Kies kart spaust, jas. Iš pirmo, kad gaus, paskui gausit jau du kart. Grįžčiau gaunat, gal gaut, nu, ateini pinigai. Tiesiog. Vidį pažiūrėsit ir atės, o tai reikia, kad ilgiau reiklau, kad čia mums tokia raudona ir viskūla. Nu, trums video čia, nes, karo čia, 17 farminas, gal kažkada įkelti. Nu, matot, jeigu 22 turėčiau, tai aš įkelčiau 2 mantrų, kelsi ten daug video, pavotikelčiau iš 2 mantrų, matot, neužkrauna, kai trauma, tik procentų užkrauna. 17 nemen galiu, 15 valandą 19. Nu, taškui nelabai. Jau atsižeidžiu jau, tai jau nelabai noriu. Viską patarada farmant, tai atsižeidžiu. Va, 17. Biškai neatsižeidžiu, bet čia... O. Čia puh, va. 17, dabar atsižeidžiu, reikia su multiplier. Nes turi multiplier. O be multiplier, tai jau kaip išėję farmant tada. Rūva. O, 15. Tako, gold edition atėjęs, jau žinomis yra. Jei dėl taip galvas, tai va, nu jo. Tai va. Tai va. Tai, like, pranirkite, dalinkitės, komentuokit. Viską. Surinkam 200 prenumeratorio. 200 prenumeratorio. Tai... Tada padarysiu kitą video. Tiesiog bus 3 farmingus sujungti. 15 pažeistų, 17, 19 pažeistų. Tai tiesiog taip sujungti farmingai bus. Ir parčysiu pavadim video. Bus fasa 15 kablėlis, ten fasa 17 kablėlis, fasa 19 kablėlis. Ir bus 3 farmingus sujungti, jeigu 200 prenumeratorių bus. Kas yra rašo man? Tai va, tai susitinkam kitame video, nes... Tiesiog
Dabar tingu filmuoti, sapnuot varmą, tai va. Tai, karoči, davai.